Klausdami, kam gera gyventi Lietuvoje, dažniausiai turbūt išgirstame politikų ar šou verslo atstovų vardus. Ir vargu ar dažnam į galvą šautų atsakymas, kad daugeliui mūsų šalyje gyvenančių užsieniečių čia išties kartais geriau nei tėvynėje. Beveik 2 metus Vilniuje gyvenantis filmų režisierius ir scenaristas iš Danijos, Alanas Vanauti Andersenas šiuo metu baigė kurti trumpametražį filmą. Visoje komandoje jis vienintelis užsienietis, tačiau dirbti kartu su mūsų šalies kino kūrėjais jam didžiausias malonumas. You can only work in this business if you have a passion for it, because you make very long hours. I mean, last night we finished at 6 o'clock, and so you shoot like 12 hours and you go home and prepare for the next day. So you need to have the passion for it. That goes for everywhere. But somehow there's even a bigger passion in Lithuania or with Lithuanians, because somehow they really, really want it, and everyone really, really wants it. Whereas in Holland or in Denmark, you know, people also do a lot of things for money. Whereas here people think a bit more of willingness and saying, well, you know, it's a good project, we'll collaborate with you. Olandijoje mokslus baigęs kūrėjas į Lietuvą pirmą kartą atvyko dar 99-aisiais, dalyvauti viename tarptautiniame filmų kūrėjų seminare. Vėliau po 2 metų viena olandų kompanija jam pasiūlė tapti jų atstovu Lietuvoje ir bėgant laikui Alanas nusprendė čia pasilikti. Lietuvoje jis kuria ne tik filmus, bet ir organizuoja edukacinius projektus, bendradarbiauja su įvairiomis Lietuvos kino studijomis. Režisierius prisipažįsta, kad bendraujant su žmonėmis, iš pradžių jam dažniausiai tekdavo išgirsti klausimą, kodėl tu čia atvažiavai. It changed. People are now saying, are you still here? And it's a funny... I mean, at some point I understand that people ask that because a lot of people are leaving. Why I like Lithuania, that you feel that there are so many things boiling. There are so many people who really want to do things. And that's why it's crazy that all the people are leaving, because this is the exact moment where you should be here. And that's why you have this feeling of boiling. You have a lot of young people. You have people here on the film set who have, I mean, amazing experience, because they're standing on some of the biggest sets in Europe. Ir išties, pasivaikščios po filmavimo aikštelę, čia galima sutikti tiek jau turinčius patirties, tiek savo jėgas išbandyti pasiryžusius ar daugiau tiesiog iš idėjos dirbančius žmonės. Pasak filme vaidinančių aktorių Mariaus Jampolskio ir grupės Ženžiai sindikatas Narius Varo, užsieniečiams atvykusiems į Lietuvą pirmiausia tenka suprasti, kad čia viskas vyksta kiek kitaip, nei jie yra įpratę. Lietuviai ne todėl susiraugia, kad iš principo yra niūrus ar ten nebendraujantys žmonės. Tiesiog, kad mes Alanu kalbėjome apie tokį vieną momentą, kad jis niekaip nesuprasdavo, kodėl lietuviai taip keistai atsakinėja į klausimą, kaip tu gyveni. Ir aš jam paaiškinau, kad kaip tai tarė anglai, ką turi omeny anglai, sakydami how are you, tai lietuviškai būtų labas, iš tikrųjų, taip kaip jie tai supranta. O jeigu padaryti tiesiog nevertimą, kaip tu gyveni, tai tūlas lietuvis pasakytų, turi 2 valandas laiko, tai prisėsk ir papasakosiu, kaip aš gyvenu. Daug pažįstų užsieniečių, kurie atvažiuoja į Lietuvą ir paskui nenori čia išvažiuoti. Ne vien todėl, kad šalis yra graži, ne vien todėl, kad merginos yra gražios, o todėl, kad iš tikrųjų menui čia yra visos sąlygos. Nežinau, aura, gal žmonės tokie yra aplinkui, kad jie suranda čia tai, ką turbūt jie yra. Ne, šiek tiek praradę vakaruose ar kažkur tai toliau. Ten visgi gal ta žmonių bendravimas yra kitoks, gal susitimėjimas yra didesnis. I think Lithuanians are very much like Italians. Very, very passionate, very, very warm. But the biggest difference is that Italians are big and extrovert, whereas Lithuanians are much more introvert. So you have to get to that passion. Alanas tikina, kad iš tiesų jam čia viskas patinka, o didžiausia nuostaba kelia tik automobilių eismas. First when I got here, I was asked if I wanted a car, and I said, well, no way. Driving a car in Lithuania, you know, that will get you killed. Well, by time you have to adapt, and it's a lot easier with a car, but people are still driving like crazy. I mean, here in Lithuania, people are overtaking from the right side, whereas, you know, in Denmark, well, yeah, they're so structured in Denmark, or in Holland, I mean, you would get a huge fine for that. But, you know,
I think traffic might be a good picture of Lithuania. That it's all a bit unstructured. But people drive with a lot of passion. Tiesa, Alanas priduria, kad dažniausiai jis stengiasi vairuoti pats, o keleivio sėdynė užleidžia kam nors kitam. Tačiau pasak režisieriaus tai tik smulkmenos, neleidžiančios aptingti, bei suteikiančios dar daugiau kūrybinių idėjų. And cut. Very good. How was it for you? Yeah. Good. For me it was great. Perfect.